Šiandien sekmadienis, norėjau dar papasakoti apie žvejybą. Kaip Vokietijoje galima žvejoti, kokių leidimų reikia ir apskritai. Kad Vokietijai žvejoti reikia turėti žvejybos leidimą. Tai pirmiausia, aišku, reikia užsiregistruoti, kad nori turėti žvejybos bilietą, leidimą. Mano atveju buvo tai vokiškai reikėjo. Pažįstami padėjo, vienas vokietis užregistravo. Pats galbūt jau ir nedrįsęs ir galbūt nesugebėjęs. Nes mane užregistravo. Tai pasirodo reikėjo išlaikyti, pirmiausia ne tai, kad išlaikyti, bet pirmiausia reikėjo kursą praeiti. Tai 40 valandų reikėjo išklausyti kursą, į pamokas eiti. Tai 2 savaitgalius, šeštadienį, sekmadienį, po 10 valandų turėjau sėdėti mokykloje prie suolo, išklausyti tas visas pamokas. Vieną dieną 10 valandų, ar šiek tiek mažiau, buvo praktinis kursas. Tai ėjome prie ežero, tvenkinio iškasto, rodė, kaip visą tai daryti. Tai va paeiliui pasakosiu. Tai 3 dienas po 10 valandų sėdėjau pamokose. Pasakojo apie žuvis, pasakojo kokias ligos, įstatymus aiškino. Viskas buvo vokiškai. Vokiškai aš beveik nieko nesupratau, arba visai nieko nesupratau. Tai supratau, kad man reikia atsėdėti tik tais tose pamokose. Nesvarbu, supranti, nesupranti. Yra dokumentacija, kad išklausai kursą, to pakanka. Tada jau prileidžiu prie egzaminų. Buvo pora merginų, buvo pora vaikų, keli vaikai, ir pagrindė vyrai. Tai tas 3 dienas atsidėjau, 4 dieną buvo praktinis kaip ir užsiėmimas. Tai reikėjo eiti prie ežero. Rodė, kaip meškerę užmesti, kaip kabliuką pririšti, ar vobleriuką, ar blizgutę. Mėtėme į vandenį, ten kelios meškerės buvo. Kabliukai nukabyti, nedaug dievė kas nors užsikabis. Tai reikėjo tokį praktinį kursą. Dar jo, buvo atvežę upėtakių, tai iš tvenkinio prigaudytų, neprigaudytų, juos ten augina ir po to elektrą užmuša, atvežė visą maišą upėtakių, rodė, kaip juos reikia jau negyvus užmušinėti, kaip plaktuku per galvą, kaip sakoma, stuktelt užmušti ir peiliu aštriu širdį perdurti. Ir po to rodė, kaip išvalyti tas žuvis. Tai kaip ir nesąmonė, pamokos kaip ir debilam. Bet yra tokie vokiški įstatymai. Nori turėti vokišką leidimą žvejybai, tu turi juos išklausyti, tu turi įvykdyti. Tai mano atveju aš tą ir padariau. Kažkurie tai vaikinai dar praktinį kursą kelias valandas atsimazino. Ta prasme, dingo. Nesąmonės, visgi išeiginės tu savo praleidai. Tai dėl poros valandų buvo klausimas, ar juos prileis prie egzaminų. Mano duomenimis lyg jų ir egzaminų neprileido, nes jie viso kurso neišklausė. Per pamokas nusipirkom knygas specialias, būtent šių žemių. Aš laikau Baden-Württembergo, šių žemių, kokios žuvys, kokios taisyklės, su egzaminais, su klausimais. Klausimų visumoje išmokta 850 buvo. Per egzaminus, jei neklystu, gal buvo 15 klausimų, bilietus tu gauni. Klaidos gal 3 ar 4. Nedaug turėtų būti. Tai egzaminai vyksta sporto salėje. Sporto salėje sudėta stalai, tarp stalų vienas stalas, tarp stalų
gal kokie 5 metrai, prie stalo 4 žmonės ir tarp tų stalų vaikšto mokytojai. Žiūriu, kad nenusirašinėtai visoje sporto salėje. Nu, man pavyko išlaikyti iš pirmo karto, tai labai mažas procentas išlaiko pirmą kartą. Nes teoriškai aš tai suprantu visą, tai man tik tais reikėjo suprasti vokiečių kalbą. Bilietus verčiau 2 savaitės, aš juos verčiau. Verčiau su Google, gal patys žinot, kaip Google verčia. Tai gavau leidimą žvejybą Vokietijai, bet tai dar nereiškia, kad tu gali žvejoti. Iš esmės, jeigu tu kažkur nori žvejoti, žvejų parduotuvėje nueini, važiuoji ir nusiperki dienos bilietą ar savaitės, nu, skirtingai yra. Turėdamas žvejybos leidimą, rotušei, mano atveju tai aš kas 5 metus pratęsiu. Tai susimoki mokestį 5 metam, jei neklystu, kažkur 60 eurų. Susimoki, tu gali žvejoti tuos metus. Aš gyvenu prie Dunojaus upės, tai kad visada nepirkinėti tų bilietų, nes parduotuvės dirba nelabai vėlai, iki 5 gal valandų, tai po darbo ne visada spėjai. Vokietijai parduotuvių ne taip kaip Lietuvoje, kiekvienam miestelį gali nusipirkti. O man asmeniškai reikia važiuoti apie 25 km iki pirmos žvejybos parduotuvės. Nu ir ten bilietą dar galiu nusipirkti. Tai gyvendamas prie Dunojaus yra atkarpa šalia mano namų, grubiai 3 km, bet ten yra draugija. Tai reikia įstoti į tą draugiją, kad žvejoti praktiškai kiekvieną dieną. Tai parašiau ar užsiregistravau, kad mane priimtų į tą draugiją. Man padarė terminą, kur susitikti ir viską apspręsti. Na, aišku, vokiečių kalba mano buvo nekokia. Tai, vis tik teko važiuoti. Važiavau į tą susitarimą. Ten buvo narių, gal sėdėjo kokį 15 prie bendro didelio stalo. Jie ten valgė, bendravo ir man teko prisistatyti. Tai, kaip sakoma, vos ne ant scenos išeiti ir pasakyti, kas aš toks, iš kur, apie save šiek tiek papasakoti. Ir jie išklausė manęs, turėjo nubalsuoti, ar mane į tą narių grupę, ar sektą, nežinau kaip čia pasakyti, priims ar ne. Ko gero, papasakojau, jiem patiko, visi prabalsavo už, kad mane į tą narių grupę priims. Tai vat aš ir gavau leidimą, įstojau į jų grupę, kad galiu žvejoti tam tikroje atkarpoje, kurie yra išsinuomavę. Ta teritorija vandens ten. Mano atveju Dunojų ten apie 3 km gal. Tai kiekvienais metais tu turi vėlgi pirkti bilietą ant tos atkarpos. Tai grubiai apie 200 eurų. Po to per metus vieną dieną tu turi tą teritoriją tvarkyti, visi susirenka, tvarko. Jeigu nenori ar negali, tai susimoki 40 ar 50 eurų. Paskutinį atveju tai buvo vasario mėnesį šioje atkarpoje įleista 100 kg upėtakių margųjų. Ir po to kovo pabaigoje irgi 150 kg upėtakių buvo suleista. Tai aš nežinau, ar kiekvienais metais tai yra žuvinama. Iš tikrųjų nepasidomėjau, nes aš atėjau žvejoti, buvo kažkokia priežiūra, pasakė, kad žvejoti draudžiama. O aš to nežinojau, nes po to pasiskaičiau, nuvažiavau, kur skelbimai iškabyta narių grupėms, kad upėtakiai buvo suleisti ir po upėtakių suleidimo savaitę nei bilietai neparduodami, žvejoti draudžiama. O šiaip gali žvejoti kiekvieną dieną, turi lapuką, parašai kada žvejoji, parašai ką sugavai, kiek sugavai, per dieną 2 žuvis gali paimti, daugiau negali. Ir vedi tokią dokumentaciją. Ir metų pabaigoje tą dokumentaciją atiduodi žvejų draugijoje, viršininkas ar vadovas.
ir jie maždaug žiūro, kiek pagauta, kiek sugauta. Ar reikia žuvint ar ne, galbūt tai, bet kiekvienais metais reikia tai priduoti. Jeigu pamiršai priduoti, tada bauda 30 eurų gal ar 40 eurų bauda. Kažkas panašiai. Aš užrašau, tai nežinau, kiek ten tos baudos yra. Tai va šiokios tokios taisyklės, vat Vokietijai, jeigu nori žvejoti. Dabar jeigu tuos egzaminus aš esu išlaikęs, tai kai aš laikiau, aš supratau, aš tik tais galiu Baden-Württemberge žvejoti. Nes kitose žemėse, ko gero, kitos žuvys ir leidimai kiti. Kai mokinausi, buvo tik tai su Baden-Württembergu. Snagas visgi ūsoriai neršia, aš nežinau, ar čia matosi. Ir tenais jūra, o šitoje vietoje labai daug ūsorių neršinčių. Jie netgi gal ir kiptų, bet aš jų negaudysiu, duosiu jiem ramybę. Kaip gulbiai duosiu ramybę, taip ir šiem ūsoriam. O jie ten šiek tiek toliau pakelia. A, ten. Ir va ten jų daug labai. Ten. Einu aš jiem iš nugaros, tai jie nesibaido. Visi perbristi į kitą pusę. Pavyzdžiui, vienas ūsoris, tai va šičia va, po kur meškerės galiukas. Kitas va, matosi? O vienas, va, antras. Manęs visai nebijo. Dingo. Čia va ūsorių. Matosi? Neršia po 2 plaukė. Po 2, po 3. Tai visai seklu. Gylio, manau, kokie 20 cm. 25 cm. Čia mažesnė. Aš jų visai va nebaidau. Jie visai nereaguoja į mane. Pasižiūrėkit, kiek jų daug. Bandysiu negąsdinti. Tai kaip matosi, ne? Čia gulbė lizdas susisukusi. Bet va visiškai stovi. Ir jie visiškai nebijo. Tai nedideli ūsoriukai. Po kilą tokį.
kilogramą. Dabar neršto metas iki birželio 15 dienos. Jie neršia. Sraitgi matas yra visai. Visiškai į mane nereaguoja. Čia jau gražesnė. Štai upėtakis. Visgi pagavau nemažas, apie kilogramą kokį. Šakės, gulbė paskendusi. Ir kita gulbė bando ją ištraukti. Jėzus, žiauru. Vargšė, jobmajo. Jinai manęs neprisileis. Aš jos neištrauksiu. Vargšė. Kur jin susipainiojus? O, ką čia man padaryti? Ne, daugiau žiūrėti nenori. Nafik. Tai šiandien žvejyba baigėsi. Dar norėjau pažvejoti tam tikrose vietose, yra neblogų vietų. Bet pamačiau tokį vaizdą, ką ir jūs matėt. Kai gulbinas padeda gelbėti gulbę įstrigusi, kurie jau yra nuskendusi, įstrigusi šakose, ar ten kokis šniūras, tinklas buvo, tinklų gal nėra, susipainiojus ir jau po vandeniu paskendus. O gulbinas bando ją traukti, tai vaizdas kraupus, tai širdį užspaudė, žvejot daugiau negaliu, šiandien bent jau viskas. Varau namo. O, gamta žiauri tokia. Nors žmonės dar žiauresni.